Garbė Jėzui Kristui. Sveiki, kaip malonu, kaip gražu, kad dar kartą galime susitikti tokiu būdu. Kai meldamės kartu, kai šloviname viešpatį ir Ramona meldėsi viešpatie, aš tikiu, kad viešpats nori mus panardinti į savo gyvenimą. Aš jaučiausi tuo metu, kad Jėzus irgi nori pasakyti, aš noriu jūs irgi panardinti į tikrą žmogišką gyvenimą. Ir šventas Juozapas gali mums padėti suprasti tą tikrą žmogišką gyvenimą. Mano akiniai šiandien bus svarbus. Šiandien kartu medituosime apie šventąjį Juozapą. Nors Biblijoje neužrašytas ne vienas šventojo Juozapo pasakytas žodis, apie šį šventą yra galime daug sužinoti iš Biblijos ir kitų šaltinių. Vienas rašytojas yra pasakęs, šventasis Juozapas, kaip juoda skylė Evangelijos galaktikos centre. Žinai apie jį dėl jo poveikio, o ne dėl to, kad jį matai. Nusprendžiau kalbėti apie šventąjį Juozapą, lygindamas jį su jo amžininku Erodu didžiuoju, kuris valdė šventąją žemę tuo metu, kai gimė Jėzus. Jie turėjo labai daug bendra, tačiau ir labai skyrėsi. Kartą skaičiau straipsnį, kuriame buvo lyginami du amžininkai, Jonas Paulius II, į bažnyčią atnešęs revoliucinę žmogaus kūno viziją ir Hugh Hefner, sukūręs vyram skirtą suaugusiųjų pramogų žurnalą Playboy, kuris vaidino svarbų vaidmenį 1970-ųjų seksualinėje revoliucijoje. Tas pats laikotarpis. Du amžininkai, du labai skirtingos istorijos. Dvi priešingos įtakos pasaulio istorijoje. Prieš pradėdamas kalbėti apie Juozapo rankas, noriu pakalbėti apie jo širdį, apie jo tapatybę, kas jis buvo iš tikrųjų. Prisimename pirmuosius angelo žodžius pasakytus Juozapui, nebijok Juozapei, Dovido sūnau. Čia sužinome, kad Juozapas buvo kilęs iš karališkos šeimos. Jis buvo teisėtas Dovido sosto paveldėtojas. Karaliaus Dovido, kuris gyveno ir karaliavo maždaug 1000 metų prieš Kristų, karaliavimas buvo šlovingas ir ilgas, 40 metų. Salamonas, Dovido sūnus, valdė dar 40. Tai 80 metų monarchijos suvienytoje karalystėje. Dovido dinastija valdė dar 4 šimtmečius. Paskutinis valdės karalius buvo vadinamas Zedekiju. Jo valdymo metais Babilono pajėgos 597 metais prieš Kristų užėmė Jeruzalę. Paskutinis karaliaus Dovido įpėdinis karalius Zedekijas buvo priverstas stebėti savo sūnų egzekuciją, o jie buvo nužudyti vienas po kito. Tada babiloniečiai jam atėmė regėjimą, kad jo sūnų nužudymas būtų paskutinis jo regėtas dalykas. Likusį gyvenimą Zedekijas praleido būdamas kalinių svetimame mieste. Dovido dinastija staiga sustojo po karaliaus Zedekijo mirties. Dovido dinastija karaliavo pusę tūkstantmečio. O tai labai ilgas laikas, tačiau vargu, ar vis dėlto įvykdomas Dievo pažadas. Dovido sostas išliks tol, kol švies saulė ir ištvers dangus. Tačiau Babilono tremtyje gyveno Dovido palikuonis, Dovido giminės likučiai. Kadaise buvę karaliai, dabar jie rinkosi įprastus amatus. Dirbo paprastus darbus, tačiau namuose perduodavo savo karališkąją tapatybę iš kartos į kartą.
ir kruopščiai užrašydavo šeimos genealogiją. Jie gyveno su viltimi. Viltis buvo priežastis, dėl kurios jie tęsė genealogijų užrašus, kad teisėta Dovido linija galėtų būti atkurta išsikišus Dievui. Babilone Dovido palikuonis studijavo Dievo planą. Jie meldėsi ir tyrinėjo Dievo išganimo modelį ir tikrino dabartinius įvykius, stebėdami laiko ženklus, nagrinėdami kiekvieną žinią atkeliavusią iš jų protėvių namų. Bet Babilone Dievas pažadino pranašus, kurie tremtiniams patvirtino išrinktosios tautos misiją. Tarp pirmųjų paimtų belaisvių buvo pranašas Danielius, kuris išpranašavo tautos atkūrimą po 70 savaičių, iš viso 490 metų. Tuo metu iškils pateptasis kunigaikštis. Hebrajų kalba pateptasis yra Mošiach, Mesijas. Ir tas princas karaliaus iš Jeruzalės. Didelės grupės iš karaliaus Dovido palikuonių nusprendė persikelti iš Babilono atgal į Izraelo žemę. Pagal šiandieninį metų skaičiavimą buvo maždaug 100 metai prieš Kristų. Juozapo laiku žmonės kiekvieną dieną gyveno bendrai laukdami. Būtent dėl to laiko istorinių įvykių, laiko ženklų, jų proseneliai iš tolimojo Babilono persikėlė į šventąją žemę. Galilėjos mieste, kalnuose, jie įkūrė kaimą. Ir skatinami tos pačios vilties, jie savo kaimą pavadino Nazaretu, atžalos kaimu. Iš Babilono grįžusi Dovido šeima norėjo, kad viskas, kas yra naujuose namuose, atspindėtų išreikštų pažadą, kurį Viešpats Dievas davė per pranašą Izaiją prieš 600 metų. Iš Išajo kelmo iš auks atžala. Iš tikrųjų, iš jų šeimos kils pateptasis karalius. Buvo dar vienas kaimas, kurį įkūrė Dovido šeima, kryžusi į Izraelį. Jis buvo pavadintas Kochba, žvaigždės kaimu, primenančių mesijinę pranašystę, žvaigždė kils iš Jokūbo. Šiuose dviejuose kaimuose gyvenusi Dovido giminė labai gerai suvokė savo misiją ir tikslą istorijoje. Nazareto ir Kochbos gyventojai išgyveno galimybę, galbūt tikimybę, kad vienas iš jų pasauliui padovanos mesiją. Vėliau tame pačiame šimtmetyje vienai iš Nazareto šeimų amatininkų šeimai gimė berniukas, kurį pavadino Juozapu. Jo vardas, kaip ir jo gimtosios vietos pavadinimas, atspindėjo žmonių viltį. Juozapas hebrajų kalba reiškia Dievas prides. Taigi, Juozapas yra Dovido sūnus, kaip ir sakė angelas. Jis buvo karalius be sosto. Kaip ir Jėzus, Dovido sūnus, Juozapo sūnus. Prisiminkime, kad tiek Juozapas, tiek Jėzus nuo vaikystės žinojo, kad yra kilę iš karališkos šeimos. Abu turėjo karaliaus širdį ir teisę į sostą. Pažvelkime atidžiau į Erodą, kuris turėjo sostą ir galę, bet neteisėtai. 37 metais prieš Kristų Edomito karo vadas Erodas, remiamas Romos, apgulė Jeruzalę ir užėmė miestą. Erodas buvo protingas ir narsus karvedys. Jis buvo fiziškai stiprus, neginčiamai charizmatiškas, nepralenkiamas diplomatas, didžiųjų pasaulio scenos veikėjų draugas. Jis išdryso turėti reikalų su Julijumi Cezariu, Kasijumi, Marku Antonijumi, Kleopatra i Cezariu Augustu. Ir paprastai gaudavo tai, ko norėdavo. Jis valdė sumanijai, efektyviai, užtikrinai ir kompetentingai. Būdamas jaunas, buvo linkęs į depresiją, mąstydavo apie savižudybę. Suaugus
ir įgyjus valdžią, depresija virto žudišku įniršiu, nukreiptu tiek į draugus, tiek į priešus. Erodas suprato, kad tuo metu Izraelis laukia Mesijo. Žinojo apie pranašystes, bandė save padaryti Mesiju. Kaldino monetas, kuriuose buvo iškaltas jo vardas, kartu su žvaigžde, vienu iš dviejų paplitusių Mesijo simbolų. Juozapas buvo stalius, o Erodas buvo bene dosniausias dailidės amato globėjas. Erodas Dovido soste buvo apsimetelis, o Juozapas teisėtas to sosto įpėdinis. Nuo pat jaunystės Erodas pasirodė esas nepaprastai gabus dviejose skirtingose sritise. Architektūrinio dizaino ir institucinio teroro. Jis pastatė miestus, kuriuose anksčiau buvo tik kaimai. Jis skatino milžiniškus darbus miestuose, įskaitant akveduktus, tvirtoves, rezervarius ir žmonių pastatytą uostą pajūrie. Erodas finansavo projektus tiek užsienyje, tiek namuose. Jo bulvaras Antiochijoje buvo pirmasis toks išklotas poliruotų marmurų su gatvių žibintais ir turgaus priekystalais. Vėliau šimtmečiais buvo imituojamas didžiuosiuose miestuose. Dar ir šiandien Erodui priskiriami keli pasaulio rekordai, įskaitant didžiausius kada nors pastatytus rūmus, didžiausią aikštę ir didžiausią karališką portiką. Tačiau jo šedevras buvo Jeruzalės šventykla. Tam jis negailėjo išlaidų. Tai buvo jo puiki proga paskelbti savo pamaldumą Izraelo Dievui ir įrodyti, kad jo atsivertimas tikras, kad jis tikrai išvien su savo tauta. Jis įdarbino daugiau nei 1000 statybinkų iš kunigiškų šeimų. Būdamas tikrų diplomatijos meistrų, jis šypsodavosi tik iki tam tikro momento, o kai jau būdavo per vėlų, pasidėdavo smurtas. Jis surengė 3 savo sūnų, vieno svainio, uošvės ir mylimiausios iš 10 žmonių nužudimą. Ir visiškas kontrastas neįtikėtinam karaliaus Erodo įsigimimui švento Juozapo dorybe. Erodas savo karaliavimą praleido dėmesio centre. Tuo tarpu Juozapas užaugo nežinomybėje. Naujame testamente suaugęs Juozapas pristatomas kaip stiprus ir energingas žmogus. Žinome, kad vedė jaunas. Taip pat žinome, kad nuėjo beveik 1000 mylių nuo Judėjos iki Egipto. Greičiausiai pėsčiomis ar asilu, bėgdamas nuo būrio Erodo kareivių. Po 3 dešimtmečių Juozapas, tada jau miręs, vis dar prisimenamas už tai, kad užsiėmė amatų reikalaujančių fizinės jėgos ir judrumo. Ir kitas dalykas. Katalikų bažnyčia vertina žodį. Žodis reiškia, kad kas yra Jėzus ir kokia mūsų pagrindinė misija. Bažnyčia turi šventųjų, kurie buvo neeiliniai pamokslininkai. Pavyzdžiui, vienas iš jų, šventas Jonas iš Antiochijos, gavo vardą auksinė burna, Chryzostomas. Kitas, šventas Petras iš Ravenos, buvo vadinamas auksiniais žodžiais, Chryzologus. Tačiau prisimename Juozapą už tai, kad jis atliko darbus. Tarp visų žmonių istorijoje, kurie visą gyvenimą dirbo, jis yra tas, kuris vadinamas darbininku. Jis nemokė filozofijos, teologijos, nepateikė Biblijos interpretacijų. Nebuvo kunigas, kaip Marijos giminaitės Elzbietos vyras Zacharijas. Jis buvo tekton, amatininkas. Apibūdinant Juozapą evangelijose
vartojamas graikiškas žodis tekton. Jis dažniausiai buvo vartojamas pavadinti darbininkus, atliekančius fizinį darbą su medžiu, akmeniu ar metalu. Remiantis patikimomis senovinėmis tradicijomis, Juozapas ir jo sūnus Jėzus buvo staliai. Ir visa tai tinka. Ketvirtame amžiuje šventasis Ambrozijus rašė, neatrodo keista skelbti, kad Jėzus buvo amatininkas, kaip ir tėvas. Šiuo ženklu jis mums veiksmingai parodė, kad yra kaip tėvas. Vėliau dvasiniai rašytojai atkreipė dėmesį, kad Jėzaus žemiškasis tėvas turėjo du tokius pat titulus, kaip ir dangiškasis tėvas, ir Juozapas, ir Dievas vadinami tėvu, ir amatininku. Dirbdamas Juozapas žinojo, kad jo darbas yra dieviškas. Ir jis tai žinojo ne dėl angelo žodžių, bet todėl, kad girdėjo sinagogoje skelbiamus raštus. Iš pirmųjų pradžios knygos puslapių Juozapas sužinojo apie darbą ir apie angelus. Popiežius Pranciškus šiam senoviniam supratimui suteikė šiuolaikišką balsą. Jis pasakė, jau nuo pat pirmųjų Biblijos puslapių aišku, kad darbas yra būtina žmogaus orumo dalis. Ten skaitame, kad viešpats Dievas paėmė žmogų ir perkelė į Edeno sodą, kad jį tvarkytų ir prižiūrėtų. Žmogus pristatomas kaip darbininkas, dirbantis žemę, išnaudojantis gamtos jėgas ir gaminantis nerimaujančio triuso duoną. Be to, ugdantis savo dovanas ir talentus. Juozapas tai žinojo iš liturgijos sinagogoje ir šventykloje ir leido tam formuoti savo gyvenimą bei požiūrį į amatą. Kadangi tai padarė, gamino ne tik suolus ir stalus. Kaip Adomas ir kaip Dievas, jis tapo pasaulio kūrėju. Jėzus iš Juozapo išmoko amato, o Juozapas greičiausiai iš savo tėvo. Tai buvo įprastas profesijos mokymosi būdas. Šeima turėdavo kažkokį amatą ir tai jiems buvo pragyvenimo šaltinis. Talmudas išsaugojo senovės patarimą. Žmogus turi pareigą mokyti sūnų amato. Kiekvienas, kuris nemoko sūnaus amato, moko jį vokti. Juozapas užaugo stebėdamas dirbančius savo šeimos narius. Žinoma, nebuvo jokių elektrinių įrankių, todėl stalių darbams reikalingos tvirtos rankos, žvilgsnis ir įgūdžiai su įvairiais įrankiais, kirviais, kaltais, grąžtais, pjūklais, plaktukais ir vamzdžiais. Erodo didžiojo valdymo metais suaugę vyrai buvo labai reikalingi. Mieste buvo pasiekiami pėsčiomis. Seforis buvo tik už 4 milijonų mylių nuo Nazareto, o miestuose buvo daug didelių statybos projektų. Labai tikėtina, kad Juozapas ir Jėzus taip pat ten dirbo. Būtent staliai pastatė vagonus, pastolius, kranus ir kopečias, kurios naudodami galėjo dirbti kiti vyrai. Kai ateidavo laikas kitiems vyrams pradėti dirbti, staliai ir toliau dirbdavo, nes reikėdavo padaryti skliautus, sijas ir kopečias. Jie turėjo įvertinti pasiūlymus, deretis dėl sąlygų, planuoti keliones ir rinkti užmokestį. Net tokiomis sąlygomis, kurios pagal šiandienos standartus atrodo primityvios, šias pagrindinės užduotis reikėjo atlikti, arba šeima neturėjo maisto. Gera reputacija buvo būtina šeimos verslui. Puikiai atliktas darbas atkreipdavo dėmesį, o dėmesys klientus.
Taigi žmonės buvo sukurti pagal Dievo paveikslą, o darbas pagrindinė jų prigimties dalis. Kasdienis gyvenimo ritmas buvo darbo ritmas ir visi darbai buvo nukreipti į Dievą jį garbinant. Izraeliui darbo prasme buvo nepaprastai teigiama. Tarp hebrajų raštų herojų matome įvairių profesijų žmonės, įskaitant gydytojus. Visi didieji Izraelio patriarchai buvo identifikuojami su jų profesijomis. Abraomas buvo piemuo, Nojus ūkininkas, Izaokas ir Jokubas taip pat dirbo žemę. Karalius Dovydas buvo piemuo. Išminties literatūroje pateikiama nuomonė apie moralinius iššūkius, su kuriais susidurdavo prekybininkai ir pardavėjai. Be to, giriamas fizinis darbas ir smerkiamas dykinėjimas. Vėliau rabinai tebeteisė tradiciją apie amatininkų svarbą. Šią tradiciją Juozapas tikriausiai girdėjo sinagogoje ir namuose. Ir tai suteikia religinę pirmenybę amatams ir amatininkams. Babilonos Talmude sakoma, 7 metus truko badas, tačiau ji nepateko pro amatininko duris. Rabinų šaltiniai aukština ir amatininkų darbą, ir amato mokymą. Amatininkai dažnai sulaukia ypatingo pripažinimo, o daugelis išminčių buvo amatininkai. Vertindami amatininkus, žydai išskyrė iš senovės tautų. Graikai niekino fizinius darbininkus ir stengėsi kuo labiau sumažinti jų dalyvavimą demokratijoje. Sokratas laikėsi nuomonės, kad piliečiai turėtų lankyti tik laisvalaikio užsiėmimus. Ir iš tikrųjų jiems turėtų būti uždrausta iš viso naudotis bet kokiu amatu. Aristotelis sutiko gamtą, sakė jis, norėtų atskirti laisvųjų ir vergų kūnus, padarydama vieną tvirtą tarnavimui, kitą vertikalų. Ir nors patarnavimui nenaudinga, tačiau naudinga politiniam gyvenimui, tiek karo, tiek taikos metu. Aristotelis buvo tvirtai įsitikinęs, kad niekas, būdamas darbininku, negali augti dorybėmis ir tapti tikrų dorų žmogumi. Atrodo, kad Izraelis aukštin kojom apvertė viso pasaulio vertybės. Judėjos žmonės vertino tuos, kurie dirbo raumenimis ir protu. Jie garbino Dievą, kuris pasirodė esas amatininkas, ir garbė tuos, kurie taip dieviškai dirbo žemėje. Kaip Juozapas užaugo atlikdamas savo amatą, taip jis užaugino savo sūnų Jėzų. Iš pradžių berniukas išmoko amato, būdamas šalia, girdėdamas vyrų pokalbius, kol jie dirbo, stebėdamas, kaip jie neša lentas ir sijas ir ją pritvirtina, atkreipdamas dėmesį į įvairius vinys, antgalius ir įrankius. Darbas buvo geras. Sąžininkas darbas visada geras, nes jį įsakė Viešpats ir jis atliktas mėgdžiojant Viešpatį. Vėlesnės kartos fantazavo, kad pats darbas buvo bausme už Adomo nuopuolį. Tačiau pradžios knygoje nėra jokių įrodymų patvirtinančių šią išvadą. Įsakymas dirbti Adomui duotas jam būtent nekaltam. Po gimtosios nuodėmės jo darbas tapo sunkus, tačiau vis tiek geras. Rabinai sutiko su šiuo klausimu. Iš tikrųjų, tas darbas buvo daugiau nei geras. Jis buvo šventas. Biblijos tyrinėtojai pažymi, kad pradžios knygoje
pateiktas įsakymas dirbti Adomui suteikė pirmykštę kunigystę. Dievas liepė jam dirbti žemę ir ją saugoti. Hebrajų kalbos veiksmažodžiai yra abodach ir šamar. Ir jie kitur Biblijoje pasirodo tik aprašant Izraelo kunigų aukojimo veiklą. Adomo darbas turėjo būti jo auka Dievui. Tai buvo jo kunigiška tarnystė. Žemė, kurią jis dirbo, buvo jo altorius, kurį jis turėjo prižiūrėti ir saugoti nuo išniekinimo. Juozapas dalijosi tuo darbu. Jis dirbo šalia Jėzaus ir stebėjo, kaip vaikas auga ir tampa stiprus, pripildytas išminties. Mane labai paliečia, ką popiežius Jonas Paulius II parašė savo pirmoje enciklikoje, kuri vadinasi Žmogaus atpirkėjas. Ši enciklika yra apie Jėzų, bet jis tapo brandžių žmogumi globojamas Juozapo. Popiežius rašo, pats Dievo sunus savo įsikūnijimu tam tikrų būdų prisijungė prie kiekvieno žmogaus likimo. Žmogiškomis rankomis dirbo darbus, žmogišku protu mąstė, žmogiška valia veikė ir žmogiška širdimi mylėjo. Gimęs iš mergelės Marijos iš tiesų tapo vienu iš mūsų, išskyrus nuodėmę, visais atžvilgiais į mūsų panašus net ir darbų. Mes galime būti tikri, kad Juozapas buvo užsiemęs ir dirbo visą savo gyvenimą. Mums žmonėms kelias į šventumą yra ilgas procesas ir nors jis prasideda nuo Dievo malonės, jį lydi Dievo malonė ir pabaigoje Dievo malonė jį apvainikuoja, tačiau vis tiek reikia mūsų dalyvavimo ir atsako. Dievas išpirko mus be mūsų, bet neišgelbės mūsų be mūsų pačių atsako. Galėtume pasakyti, kad mūsų pastangas ir dalyvavimą galime pavadinti darbu, plačia šio žodžio reikšme. Savo tarnystės, darbo, pastangų dėka mes augame šventume, laisvėje, meilėje. Biblinis ir krikščioniškas laisvės supratimas yra suvaldyti troškimus, kad moralinis tobulumas taptų įmanomas. O paskui ir nereikalautų pastangų. Gal tai ir skamba truputį teoriškai, ir filozofiškai. Dabar paaiškinsiu, ką turiu omenyje. Pažvelkim į aukšto lygio dar vadinamus klasikiniais poetus, romanistus, muzikantus, dailininkus ar sportininkus. Ar kada nors stvarstėte, kai skaitėte eilėraščius, romanus ir nuostabiai žurnalistų parašytus straipsnius, ar kai žiūrėjote TV show, ar pastebėjote, kaip moderatoriai žaidė su žodžiais taip laisvai ir džiaugsmingai, kad ta patirtis mums sukelia džiaugsmą, susižavėjimą ir nuostabą. Ar jūs galvojat, kad tai tik atsitiktinumas? Ne. Visiems tiem žmonėms reikėjo nuolatinio sunkaus darbo. Studijuoti, skaityti, rašyti dar ir dar kartą. Kartais reikėjo išmokti atmintinai. Kartais daug mąstyti ir bandyti tai pasakyti. Jiems reikėjo išmokti, kaip parašyti nuostabų eilėraštį, pasakojimą arba knygą, ar išmokti, kaip kažką perpasakoti, pristatyti. Kai matom nuostabius krepšininkus, pavyzdžiui, Paulių Lankūną, Luką Lekavičių ar kitus, kai girdėm jų istorijas, sužinom, kad ne per keletą dienų, mėnesių ar metų jie tapo puikiais krepšininkais. Reikėjo daug daugiau.
Pirmiausia, jie mokėsi, kaip teisingai laikyti kamuolį. Po to, kaip varytis kamuolį. Tik po to jie mokėsi, kaip įmesti 2 ar 3 taškus. Yra principai, kuriuos reikia išmokti. Dabar, kai žiūrim, kaip jie žaidžia, mums atrodo, kad jiems sekasi žaisti beveik be pastangų. Jų žaidimas mums kaip daina. Bet iš tiesų yra daug darbo ir prakaito, kurio nematome. Jie atrodo laisvi, jie gali improvizuoti, bet tai yra tik dėl to, kad jie pirmiausia apsisprendė daug ir nuolat dirbti. Negaliu įsivaizduoti trenerio, kuris ateina į treniruotę, meta kamuolį, ir sako, vyrai, čia kamuolys, eikit, žaiskit ir pasidžiaukit. Ne, niekada. Tas žaidimas būtų tragedija. Įsivaizduokite pianino pamoką. Galite įsivaizduoti pianino mokytoją, kuri ateina į klasę ir sako mokiniui, žinai ką, sugalvok kaip groti. Grok kaip nori. Ne, niekada. Visada būna atvirkščiai, natos, gama, ritmas, tempas, teisinga pirštų padėtis ant klaviatūros ir dar kartą. Mums reikia disciplinos, nes jį veda į laisvę. Tai yra tas lengvumas, kuris pasirodo tobuluose eilėraščiuose, geriausiuose koncertuose ir geriausiuose krepšinio rungtynėse. Visi gerai atlikti darbai reikalauja daug pastangų. Jėzus išaukštino ne tik dailidžių, bet ir žvejų, ūkininkų, kepėjų, namų tvarkytojų darbą. Kai jis kalbėjo apie Dievo karalystę, dažnai ją lygino su kažkuo, kas buvo susijęs su šiomis amatų profesijomis. Pirmųjų krikščionių tarpe taip pat buvo daug įvairių profesijų atstovų. Jie pritraukė žmonių iš įvairių sričių. Romos intelektualas Celsius, gyvenęs apie 100 metus po Kristaus, griežtai puolė ankstyvuosius krikščionis. Jo teigimu, šis krikščionių tikėjimas ir religija negali būti tikri. Tai juokinga. Žiūrėk, jų įkūrėjas Jėzus buvo tektonas, dailidė. Pirmosios bažnyčios vadovas buvo žvejas. Daugiausiai keliavęs ir labiausiai išsimokslinės misionierius apaštalas Paulius buvo palapinių gamintojas. Tačiau krikščionys labai vertina visokius darbus, taip pat ir fizinį darbą. Yra ir dorybių susijusių su darbu, pavyzdžiui, darbštumas. Dorybė kyla iš darbo. Pasak senovės intelektualų filozofų, stiprus, sveiki vyrai turėjo būti pavergti, jie buvo vergai. Tačiau žydų, mokytojų, rabinų požiūris į darbą buvo visai kitoks. Jie sakė, dirbantis žmogus yra pasirengęs bet kokiai krizai. Iš istorijos žinome, kad 1. ir 2. amžiaus krikščionių istorija buvo pilna darbininkų. Žmonių, kurie nesigėdijo sunkaus darbo. Žmonių, kurie dirbdami prakaitavo ir vargo. Biblijos istorijose taip pat pasakojama apie žmones, kurie dirba. O ne tik pateikia filozofinius argumentus. Ši darbo samprata buvo svetima pagonių mąstytojams, tiek graikams, tiek romenams. Jiems daugelis krikščionių vertybių iš ir praktikų atrodė skandalingos ir beprotiškos. Tikėti nukryžiuotų dievų yra skandalas. Skandalas manyti, kad iš tikrųjų galime valgyti Dievą duonoje ir vine. Taip pat skandalas manyti, kad fizinis darbas turi tikrą vertę. Bet krikščionių dievas nėra panašus į pagonių dievą Dzeusą ir Jupiterį, kurie buvo tik aukštesnės klasės gyvenimo būdo projekcija. Jėzaus Kristaus dievas yra kūrėjas. Jėzus Evangelijoje pagal Joną sakė,
aš dirbu ir mano tėvas dirba. Tėvo pirštų antspaudus galime pamatyti visur mūsų visatoje. Šventas Klemensas iš Aleksandrijos viename iš savo tekstų parašytų apie 190 metus priminė naujai atsivertusiems: dirbkite toliau, po atsivertimo neapleiskite darbo. Kai dirbate laukuose, nepamirškite juose padėkoti ir pagerbti Dievą. Plaukdami jūromis visada pasikvieskite savo dangiškai vairininką. Kai tarnaujate kairuomenėje, kur pirmą kartą išgirdote gerąją naujieną ir įtikėjote, klausykite kariuomenės vado, kuris jums liepia daryti teisingus dalykus. Šventasis Tertulianas iš Kartaginos, kuris buvo Švento Klemenso amžininkas, gyrėsi viename laiške apie staigų krikščionybės augimą. Jis retoriškai parašė pagonims: mes, krikščionys, atsiradome tik vakar ir užpildėme visas vietas, miestus, salas, miestelius, uostus, tvirtoves, turgavietes, karines stovyklas, rūmus, kompanijas, sinodus, forumus. Nepalikome jums nieko, tik jūsų dievų šventiklas. Krikščionybė skatina žmonės neapleisti savo pareigų, bet tobulinti jas. Dievas dirba mumise, per mūsų protą, širdis, rankas. Mūsų aukuras ir auka yra mūsų darbo vieta, biuras, namas, klasė, mokykla, universitetas, ligoninė, parduotuvė, turgavietė. Kai esame mišiose, turime vieną galingą simbolį, kuris vaizduoja ir apima mūsų visų darbą. Visų rūšių darbą, intelektinį ir fizinį. Mes turime duoną kaip savo auką, kurią atnešame kiekvienose mišiose. Mišiose sakome, ši duona yra žemės vaisius ir žmogaus rankų darbas. Ji taps gyvenimo duona. Žmogaus rankų darbas. Ir tai taps gyvenimo duona. Duona. Ūkininkai galėtų mus išmokyti apie šią paslaptį daugiau nei teologai ir mokytojai. Ūkininkai aria, seja, pjauna, nuima derlių. Ūkininkai galėtų mums papasakoti, kaip jie kartais nerimauja dėl oro. Tada derlius nugabenamas į malūną. Iš malūno miltų maišiai vežami į kepyklas. Ten žmonės dirba pamainomis, kad galėtume gauti šviežios duonos. Nepamirškite ir kombainininkų, traktorininkų ir sunkvežimių vairuotojų. Kartais, kai važiuoju ir noriu susierzinęs aplenkti lėtai važiuojantį sunkvežimį, pagalvoju, o kas jeigu jame miltai duonai? Taip pat dar yra pardavėjai, kurie parduoda duoną. Ir tėvai bei šeimos, kurie uždirba pinigus, perka duoną. Koks ilgas šios brangios duonos kelias iki mūsų šeimos stalo. Kiek laiko prireikė, kad duona atsidurtų ant altoriaus? Tai žemės ir žmogaus rankų vaisius. Ačiū Viešpatie. Mes visi čia dalyvaujame. Kai kurie mokytojai moko vaikus tų, kurie dirba laukuose arba parduoda duoną. Mes visi esame tarpusavyje susiję. Norėčiau pasimelsti su jumis vieną iš psalmių. Tai 104 psalme. Psalmininkas stebisi kūrinijos gausa ir įvairove, paukščiais, liūtais ir dirbančių žmogumi. Visi Dievo kūriniai liudija apie jo išmintį ir nepaprastą meistrystę. Aš pasirinkau keletą psalmės dalių, kuriuose kalbama apie Dievo išmintį, jo kūrybinius sugebėjimus. Čia matome ir kūrybinę galią,
pasireiškančią gyvūnuose ir žmonėse. Paukščiai, kurie kuria savo lizdus. Ir žmonės, kurie dirba visą dieną. Galų gale, Dievas palaimina savo kūrinius. Šlovink Viešpatį mano sielą. Tu ištempei dangų tarsi palapinės dangą. Padėjai savo buveinės sijas viršum vandenų. Iš debesų darei savo vežimą. Keliauji ant audros sparnų. Vėjus imi savo pasiuntiniais. Žaibų liepsnas savo tarnais. Tu įkūrei žemę tvirtai ant jos pamatų. Ir ji ten stovės amžinai. Tu liepi šaltiniams sruventi sleniuose, upėms teket tarp kalvų. Jie duoda vandens miško žverims, laukiniai asilai ten malšina savo troškulį. Pakrantėse padangių paukščiai lizdus kraunasi ir čiulba ant medžių šakų. Tu laistai kalnus iš savo aukštos buveinės, žemė kupina tavo palaimos. Tu želdai žolę galvijams ir augalus žmonių reikalams, kad augintų maisto iš žemės ir vyno, kuris linksmina žmogaus širdį ir alyvmedžių aliejaus, nuo kurio švyti veidai ir duonos, kuris stiprina gyvastį. Tu padarei mėnulį mėnesiams žymėti, saulė žino, kada nusileisti. Tu sujunti tamsa ir ateina naktis. Tuomet sujunda visi miško gyvūnai, liutukai riamoja grobio, ieškodami savo maisto iš Dievo. Saulei užtekėjus jie pasitraukia mėgoti savo lindinėse. Žmogus eina prie savo darbo ir triūsia iki vakaro. Viešpatie, kokie įvairūs tavo kūriniai, kaip išmintingai juos visus sukūrei. Visi jie laukia iš tavęs, kad duotum jiems peno, kada reikia. Kai tu jiems duodi, jie surenka. Kai ištiesi ranką, jie sotus gerybių. Tau veida paslėpus, jie nerimsta. O alsavimą iš jų atemus jie miršta. Sugrįžta atgal į dulkes. Tau atsijuntus savo dvasę, jie atgyja. Tu atnaujini žemės veidą. Viešpatie, palaimink mūsų rankų darbą. Visų pirma, meldžiame už tuos, kurie šiuo metu neturi darbo. Suteik jiems darbo dovaną. Meldžiame už visus darbuotojus, kad jie turėtų tavo širdį. Meldžiame už visus pavargusius nuo studijų intelektualinio darbo, mokslinių tyrimų ar bet kokio fizinio darbo. Prašome, atnaujink mūsų jėgas. Pažvelk į mūsų širdis, kad pastebėtume tuos, kurie yra pervargę. Ir galėtume jiems padėti. Dėkojame už kiekvieną dirbantį žmogų, už visas jo aukas ir meilę. Meldžiame už visus kenčiančius ir sergiančius, kurie galvoja, kad neturi ką pasiūlyti. Jėzau, prašau, padėk mūsų broliams ir seserims savo kančią ir skausmų tarnaujantiems pasauliui ir bažnyčiai suprasti, kad tavo didysis darbas, tavo atpirkimo darbas buvo atliktas ne gražių pamokslų ar stebuklų, o auka ant kryžiaus. Šventasis Juozapai, melski už mus. Kai meldėmės pradžioje, šloviname Viešpatį, turėjau tokį jausmą, kad Jėzus Karalius, kuris sėdi ant savo sosto, nužengė nuo sosto ir norėjo pabučiuoti žmonės, norėjo pabučiuoti jų žaizdas, norėjo pabučiuoti jų rankas ir jų kojas. Ypač tų žmonių, kurie labai, labai pavargė šiomis dienomis ir kurie atnešė savo darbą kaip auka Viešpačiui.
gal šį vakar galėtume pasakyti viešpačiui, viešpatie, gali pabučiuoti mano rankas. Nors esi karalius, tu tai darai, tu esi karalius, kuris tarnauja bažnyčiai. Padėk man tau parodyti mano rankas, kad tu gali savo pabučiavimu man suteikti jėgą, meilę, švelnumą ir atsipalaidavimą. Amen.